dažnai pradedantiesiam, kurie pradeda bėgioti, ne, tai įvairių faktorių atsitinka. Tai kažkas tai to, kas nebuvo anksčiau, ir kažką jaučiu to, ko nebuvo. Ne, tai kaip ir diskomfortas iš karto jaučiasi, ar ten pėdų tirpimas, ar šono spaudimas, ar dusimas. Viskas eina į tą patį, kai mes nežinom, ką daryti iš tikrųjų ir kodėl taip vyksta viskas. Tai tas pats šono spaudimas arba pėdų tirpimas ar ten dusimas priklauso nuo jūsų tempo, kokį jūs bėgat, nuo krūvio, kokį jūs darot per treniruotę, ar ne per daug, ar ne per greitai. Reikia iškelti tokį klausimą. Ir ar tinkama valinė aš nešioju. Tai va čia yra tie faktoriai, kurie veikia jūsų šitą visą diskomfortą. Ištvermės visos rungtys jau suaugusių reikalai. Tai reiškia, kad aš subrendau, suaugau, kada pas mane viskas sustiprėjo, į vietą suėjo, nes organizmas auga ir sunkės metų, nu iki 25, sako, bręsta, bet šiaip iki 20-18 metų, tai aš turiu dar subręs, suaugt, sutvirtėti, norint daryti tas didelius krūvius. Ištvermė tai yra jau didelis krūvis. Ir širdžiai, ir kūnai, ir raumenim, viskam. Tai reikia jau čia mąstyti, kadangi ištvermė neteina taip greitai, kodėl maratonininkai 40 metų sulaukia, daro geriausius rezultatus. Nuo 30 metų, va taip vidurkis yra. Nu šiaip tai daro nuo 25 iki 40 metų patys geriausi rezultatai. Kadangi kūnas visas ir visas organizmas žmogaus yra suaugęs, subrendęs tam darbą. Čia yra labai ilga alinanti treniruočių sistema ir jinai turi būti ne vaikams skirta, o suaugusiai. Tai čia tik tai ištvermė didinsi. Negali padidinti ištvermės per mėnesį, per 2, per 3, čia turim metus, 2 metus atbėgioti, jau tu kažką padarysi. Kaip aš visiems sakau, tas fizinis krūvis jis turi būti nenutraukiamas. Ne? Žiemą yra labai sunku tą bėgimo tempą palaikyti arba tą bėgimo treniruotės palaikyti, kadangi būna sniegas, ledu, šalta ir taip toliau, mes neturim sąlygų. Arba nėra noro, labai anksti temsta. Aišku, motyvacijos išnyksta automatiškai, kadangi ir renginių mažiau žiemą mes turime. Ne? Nėra kur sudalyvauti ir kažkaip, aš viską atidėsiu į pavasarį, nes pavasarį pradėsiu sportuoti, daugiau laiko turėsiu, bus šviesiau ir taip toliau. Pavasarį, jeigu jūs, pavyzdžiui, ar sirgo, gali būti žiema, ne? Imunitetas nukrito, aš susirgau, temperatūros turėjau ir taip toliau, vėl man reikia atsistatyti tą pačią formą. Tai yra ilgesnis procesas, bet reikia kantriai. Nereikia pulti prie didelių krūvių, jokių būdų. Nes jeigu tu didelis krūvis darysi, automatiškai prasidės traumas. Traumas ir vėl aš negaliu su to daryti, nes aš negaliu, kadangi mano kūnas, mano organizmas neleidžia, aš nepaėgiu paprasčiausiai. Tai reikėtų suvokti, kad mėnesį laiko aš bėgiosiu lengvai ir įeisiu į tą pačią formą, kokią buvau aš vasarą. Nes per vieną savaitę ar per dvi to nebus. Vilniaus maratone tikrai yra formulės surašytos, kur galima pasiskaičiuoti savo slenkščius. Tie slenkščiai yra labai rimtas dalykas, kadangi mes turime treniruotis ir žaliai zonai, ir oranžiniai, ir palei oranžinės viršų, bet nelysti į raudoną, jokių būdų. To nereikia, nes mes jau alinam save. O treniruojant, tai mes galim labai daug pasiekti ir greitai ganėtinai bėgti, ir plus dar ilgai bėgioti, ir be traumų, aišku, automatiškai, kadangi širdis viską daro, širdis nešioja deguonį į kiekvieną mūsų ląstelę, aprūpina ją. Jeigu jinai galinga ir stipri, mes galim tada toliau sportuoti ramiai ir galim rezultatų siekti. Bet jeigu jinai silpna pas mus, o mūsų raumenys stipresni visi, tai mes toli nenubėgsim. Tikrai nebus tikslu ir jūs bėgant asmeniškai nespėsit tą pulso kontroliuoti taip greitai, nes jūs turite pabėgat kokie 10 minučių, sustoti skaičiuoti 10 minučių. Jums tai reikia nusipirkti monitorių, kuris jau seks jūsų pulsą ir rodys jūsų bėgimo laiką. Viskas. Tai kainuoja, daugiausia turbūt tai kainuos minimaliai, tai man atrodo 30 eurų, maksimaliai gali kainuoti, gali būti maksimaliai ten ir 300 eurų, bet to nereikia. Yra nuo 30 eurų, kad jūs galėtumėte įsigyti laikroduką su pulsu ir su laiku. Viskas.